Gerą dieną visiems. Šiandien Richardas mums uždavė tokį klausimą, kas pas mane va toj va tašytį. Ne, jis visą dieną nešiojasi ir niekam nerodo. Nu tai pristatyk dabar parodysiu. Prieš kamerą visi. Jo, tokį tašytį turiu. Matosi? Faini tokie. Atidarom? Nu, parodyk. Kaip užplumbota viskas, kaip paštininkas. Tai va. Atrodo senai, bet nesidėvėjus kaip nauja. Ne, nauja. Čia iš arsenalo. Matot? O. Čia pas mus yra signalinis pistoletas. Zastava. M57 su tokiu ženkliuku. Jugoslaviškas. Čia matot, šitą krepšį galima įdėti kažkiek, net nemažai šovinių signalinių. Raketų. Raketų. Taip, jie šoviniai, bet raketais. Nu ir tai kuo jis toks jau ypatingas? A, jisai geležinis, jisai tvirtas, geras, naujas. Kaip naujas, ir, tik atsenas labai. Naujas, naujas. Tai iš kur jisai? Jisai senas, bet jisai senas, jisai iš ir senas. Nenaudotas. Jisai, ne. Nenaudotas. Tai va, toks variantas. Atidarom. Čia reikia su ranka prilaikyti, kad atidaryt? Ne, tiesiog yra pas mus toks minutės. Su pirštu. Į priekį, hop. A. Ir atgal. Vamzdį, parodik netėjų, kad naujas. Ei, nu pažiūrė. Nu jo, blizga. Blizga, blizga. Nemeluoji. Ne. O, tako. Čia taip sunkiai? Nu, kol naujas. A. Biški reikia padirbėti, jisai kaip dar. Apkatį padaryti. Jo, jo, dar nebandė jisai. Tai va. Toks gražuolis. Gerai dabar. Jau, kur jisai šaudo? Jisai šaudo signaliniam raketam, šoviniams. 26 kalibras. Parodysiu jums šovinius. Ar matosi tokį dėžę? Čia yra kaip užtinkotas, užplumbota viskas. Cinkas. Jau tas cinkas. Nu, kažkoks toks labai senai atrodo, žinau. Atidaryti tokį lentą. Nu. Atplumbot. Atplumbot viskas. Atidarom. Čia parašyta, kad signalinis. Signalinis kad šimtametis čia ir viso kito. Ratata. Viskas. Ir tos dėžė. Nu, aišku, aš atidariau prie šito. Kiek čia jau yra? Čia yra 14 tokios dėžiučių. Komplektas. 14 o kiek komplektai raketų? Komplektas 10. Reiškia, čia pas mus 14, 140 pas mus signalinių raketų. Atidarom. Kas čia per peilis pas tave? Mm, čia medžioklinis peilis. Zollinger, Madden, Germanai. Ai, vokiškai. Jo. Taip. Reikia atidaryti, jie užplumbuoti. O ko čia jis nuteptas tas pakuotės? Čia nenuteptas, čia šitas, kaip jis vadinasi... Kaip parafinas? Parafinas, užparafarinuota viskas. O kam čia tai? Ilgam laikymu. Čia... Galima... Jo, rimtai jau čia tie lenkai rimtai, padarė? Čia, jo, ne tik lenkai, nu visi to darė, bet... Nu čia tai lenkiškas? Aš, šitos variantas lenkiškas. Bet būna visokio, rusiškų, lenkiškų, bulgariškų. Pas mus dabar vat, atidarom, čia pas mus iš viršal yra du signalinis duminis. Duminis jie ilgesnis. Rodom. Mėlynas, matot, į spalvą. Ai, čia netgi parodo, kokia spalva bus. Taip, taip, vat, spalva. Kitas pas mus raudonas. Raudonas dūmas. Dūmas, signalas, dieno metu galima. Tai kas čia, kaip debesis kažkoks nebūna? Tokias kaip, nu, debesėlis su tokį kaip, nu, par... Nu, dūmai tokie, jo. Dūmas, dūmas. Nedidelis, bet jeigu vėjas nėra, jisai tokiu bach ir stovi. Biški vėjas eina. Mm. Labai aukštyn eina, galim signalinę paduoti kažkur tam miške, kažkur. Dienų metu viskas matosi. Ir nedega nieko. Bet tai čia garsas ir... Garsas, garsas. Ir, ir, ir toks galingas. Dūmas. Galingas, taip. Garsas ir dūmas. Po to pas mus yra čia jau eina spalvotus. Pas čia signalinės jau, degančios. Taip, degančios, žvaigždės, kaip vadinasi. Taip. Raudonas. Matot, su viena taška. Raudona dega ilgai ir aukštyn. Štai kyla. Viena žvaigždė. Čia vienas variantas. Baltas. Matot, čia yra trys. Mhm. Čia baltas, kada šaudom, eina tokias trys žvaigždutės. Jie neilgai, kaip saliutas toks. Fairverkas. Fairverkas, bet jisai skirtas kažkom signalu. Trumpam, mhm. Ba, padegė ir viskas.
O tai, pavyzdžiui, kuris geriau matosi, baltas ar raudonas? Kaip pasakyčiau, baltas visada baltas yra, bet raudonas, žalias, jie... Nu, ryškus jie ar ne? Ryškus. Vis tiek matosi. Signalas padaryti toks, kad jisai dega. Tiesiog dega spalvas. Spalva dega. Jo, supratum. Raudonas spalvas yra šitas. Baltus tai mes visada jau kaip pripratom, kaip fejerverkai. Žalias eina. Žalia yra du žvaigždutė tokia. Matot, dvi yra. Uh-huh. Tai jau biškį trumpiau denga ir jau, nu, kažkaip trumpiau, todėl kas biškį... Nu, supratom. Jo. Šitas variantas. Tai vat... Gerai, dabar parodik palyginimą tarp dūminės ir tarp... Jo, aš iš kart pastačiau. Matot. Pridėk biškį arčiau, kad uh-huh. geriau žmonėms. Aš paimsiu iš kart. Matot. Nu, tai atatranka, pavyzdžiui. Atatranka šitą, kaip aš dėl savį, jisai didesnė. Kuo čia... didesnė realiai raketa, tuo didesnė atatranka. Taip, čia reikia ir biškį tulin, ir čia reikia kažkokias kapsulą, ne kapsulą su šitą dūmų. Uh-huh. Čia kaip degas pas mus labai, o šitas jie duoda dūmų. Bet visas šitas sprogmo, kuris čia dadosi, visą sistemą, biškį daugiau reikia. Nu, kaip ir supratom, dabar parodė, kaip čia viskas veikia, kaip jisai šau turi. Taip. Kaip pasiruošt čia, kaip daryt? Imam mes signalinį pistoletą, taip, atidarom vamzdį, spaudžiam čia. Čia kaip lygia vamzdį šautuvas. Taip, čia net yra. Įstatom, matot, ir uždarom, taip. Uh-huh. Aš dabar nieko nedarysiu. Nu, padaryk, davai iššauk ryčką. Ne, ne. Davai taip padarysim, kitą kartą mes važiuosim į šaudyklą, mes padarysim visą procesą, kaip čia šaudo, ir nufilmuosim, kaip čia dega, visus po vieną. Čia bus kitas filmukas, padarysim. Prižadėk ryčkai. Žadau. Jo. Padėsim man? Padėsim. Nu ir viskas, nufilmuosim. Šiuo mėnesiu padarysim. Tai va, kaip šaudyti? Mes turim būtinai šaudyti tik į viršų. Nedarom nekokį kampą. Todėl, kad kampas, jisai eina, nu, nedaug dėvė kaimynų į sodą, į balkoną. Kam tu problemai? Kažkur, nu, galima padegti. Aš tai naudoju daugiau žiemą. Tokia... Не дабар, как карта, сауса. Как сауса. Ну, вен китас, шитас гали. Не дог деви. Не дог деви, да. Не реки токи. Тай ва. Айшку, когда ты там полигоне кашкур, когда пратибус эйна и вискас, то это шаудиси и шаудиси. Там ира прискитас для шитас ветас. Ча местя не шаудам никогда. Преш наму. Реки кашкур и гамта, кашкуки сауса. Ну, герой, мяси шовим, кас толю. И шовим, йо. Потом я по шовью лайком шитас. Рекомендую su akiniais. Vis tiek parakas tokie vat yra atgal eina. Saugumas. Jo, saugumas. Saugumas yra saugumas. Nieko baisa. Uždėjot, pašaudot, nuima. Tvirtai laikyt reikia. O ausinių reikia ar ne? Ne. Norisi šito garso. Norisi šito kaip... Bet čia garsiai šaunat. Garsiai. Tai norisi matot, kaip nu fejerverkas jau pats darai. Šaudai žiemą, kokį progą. Gerai, nu parodik dabar kaip. Jo. Kaip šaudom, mes užteisom šūvis ir laikom tiesi. Uh-huh. Jo. Po šūvio mes vėl atidarom, matot iš kart, tutelė išeina. Tiesiog išeina. Šitą. Viskas. Išsiemam. Jo. Nu negalima taip. Dūma. Čia pas mus kiberas stovi. Ai, supratau. Į kiberą su vandens. Ir kiberą. Petom imam kitą baltą. Pabandu žodžiu visas. Žalia, bet kokia. Gerai, dabar vėl. Žiūrėk. Vėl tą patį. Bah! Tai dabar paprastam va žmogui, kam jis yra reikalingas? Paprastam žmogui, tiesiog... Savo malonumai. Savo malonumų pašaudyti, pašaudyti, nu... Pramoga vis tiek. Pramoga yra. Paduoti signalą. Kokį signalą, kam signalą. Nu, jūs įvažiuojate į mišką. Pavažinėti su motociklą, su kvadraciklą kažkur. Kodėlgi neduoti signalą? Kur tu? Telefonas sėdo. Au, au, nėra. Bah, tave mato. Mes šitą išbandėm, mes važinėjom su kvadraciklai. Sako, Ričard, nu davai, pabandyk. Mes nuvažiuosim tolin, viskas, ryšis nekoks. Daryk. Bah, mato, viskas, atvažiavo pas mane. Nu, ne daug dėvė grybauti einat. Jo? Mhm. Vieni, daug dėvė grybauti, jo. Visą tieką. Bet labai daug žmonių ir, nu, gali pasiklyst kažkur. Tai duoda signalas. Supratau. Rasim visada. Gerai, ir kur dabar jį gaut? Gaut, jo galima pas mūsų parduotuvėm, tai Baltic pradinėjim. Tai kur parduotuviai? Parduotuviai tiesi. Bet mes galim jo dar pardavinėjim aukcione mūsų Telegram kanale MT Baltic.
Уже это телеграма, спаужит МТ Балтик, ну родим из Висолина. Ты крейбос должны был нащип, не? Йо, мяс кялета имени себе сада продавинеем. Ир тян кепелсуонай, но решита, тек, кас, кек доли, нори доти, тай, ну, папраса сексуону. Ну, супратом, ты реально гаунам виса комплекта, йо, мяс гаунам пистолета. Мяс даунам, тэп, мяс даунам пистолета. Ir šitą originalų dėklą. Į dėklą. Čia pas mus naujokas visas pokliuvis. Supratom. Nepamirškit, šitam ginklui, signaliniam pistoliui, reikia neterminuotą leidimą. C kategorijos ginklam, į kuriuos įeina ir šitas pistoletas, reikia neterminuoto leidimo ginklui. Nepamirškit, kad yra atvažiuoja žmonės, sako, aš turiu leidimas ginklui. Savyginai, medžioklį. Netinka. Čia skirtas atskiras leidimas. Mažom galiom ginklus ir vis, kaip duiniam, kaip šiau. Ten viskas. Paprasčiausiai tiesiog užklausimą reikia duot, prašymą parašyti policijai. Tiesiog arba važiuoti savo licizavimą, arba interneto būdu, gaunat užmokėtam kažkiek reikia su laminavimas, šitas leidimas. Ir šitas leidimas labai pastovi, greitai. Neterminuoto. Ir tokios jisai reikalingas, nu, kokius... Nu, turėt... Net... Pravės, jo. Ant pečių nenešiosit. Ne. Padėjot ir padėjot. Šitą irgi nešiot nereikia. Pašaudot, signalą padodot ir viskas. Nu, supratom. Gerai tada, Richardai, atsisveikinti su mūsų žiūrovais. Gerai, tai iki kontrakto mes padarysim dar video. Kaip šaudo raketos. Šaudom, važiuosim į šaudyklą, parodysim. Jums bus įdomiau, žinosit. Tai prašom, atvažiuokit mūsų parduotuvę MT Baltic, dalyvaukit akcionę, laimėkit. Visą geriausią.